Bet lì, nell'incontro cuore a cuore con il Signore, kur žmogaus širdis susitinka su Viešpaties širdimi, kur klausomasi jo žodžio, ten kiekvieną dieną žmogų atgaivina tyras gailestingumo vanduo, tekantis iš jo atviros širdies. Ir jūs, sakramentų stiprinami, liudykite Dievo gailestingumą, kuris yra visiems žmonėms skirtas pašaukimas atpažinti buvimo mylimais, grožį ir džiaugsmą.